Taigi, sveiki visi, su jumis sveikinti, aš jumis Maikė. Šiandien aš jums parodysiu, kaip padaryti patranką iššaunančią žaidėją. Labai greit, labai paprastai. Taigi, pirmiausia, pradėkime. Na, bus dviejų tipų, matot, paprastai ar dvigubai galingesnė. Taigi, pradėkime nuo paprastos. Parodysiu, kaip nuveikti, matot, paspaudžiu mygtuką ir visas tiems aktyvuojamas. Iššaunu orą. Rinkime dieną. O mat tikrai daug toks iššauna. Dabar su dvigubai galingesne. Ir va, mat. Iššauna tikrai gana dvigubai daugiau TNT ir iššauna labai aukštai. Virš 300 blokų. Tai yra tikrai daug. Na ir dabar parodysiu, kaip pasidaryti. Taigi mes pradėkime nuo paprastos. Taigi 3×3 blokų, bet 2 gylio. O kaip aš darau. Ir per vidurį dėl distanciją ir 1 bloką vandens. Tada dedat čia bet kokį bloką. Ir padus mygtuką čia. Ir aplinkui uždedate redstone. Ir viskas ranką padarytas, belieka tik jau TNT atgulės. 9 TNT, reikia kad aktyvuo šitą patranką. Ir va. Beig. Na, o dabar dvigubai galingesnė, tai vėlgi 3×3. Bet šį kartą gylis bus 4 blokai. Na ir kaip turi tokią duobę, per vidurį padėkite fensą, kaip ir praeitą kartą, vėlgi vandenį, užlipkite ant fensų, kaip jis patėdėjo, ir tada matot vanduo, paleidžiat vieną bloką, ir tada dėda čia mygtuką, ir aplinkui iškartot po bloką. Na ir va turit ir aplinkui dėliokite redstone'o. Tada užkilkite ir matot, po šituo bloku aš padėjau mygtuką. Taip ir šitų blokų, du blokus čia iškartę. Vat vieną redstone'ą, vieną čia redstone'ą. Ir su to aplinkui redstone'u padėliokite. Ir va. Patranka padaryta, dar lieka tik tai padėti TNT. Taigi, kai sakiau, kad šitai patrankai reikia 9 TNT, tai labai atsiprašau, nes sumaišiau skaičius, reikia 8, o šitai galingai patrankai reikia 16. Taigi, matau tikrai aukštai šauna. Ačiū, kad žiūrėjot šį gal naudingą kai kam video. Tikiuosi, kad patiko. Ir sumatysime kitame video. Iki.